Žuvis. Jūros gelmėje gyveno žuvis. Ji buvo labai didelė ir labai pikta. Dažniausiai žuvis gulėdavo ant jūros dugno ir išsižiojusi plačius nasrus tykodavo grobio. Jos gyvenimo tikslas buvo labai paprastas – praryti viską, kas praplaukė pro šalį. Tai galėjo būti kokia kita neatsargi žuvis, aštuonkojis, senas sutrūnijęs rastigalis, tuščia statinė ir net povandeninis laivas. Kartą žuvis plaukė pro nedidelę salelę su palinkusią palmę. Sala buvo negyvenama, todėl iš pradžių jį žuvies nesudomino, vis tiek ten nėra ką praryti. Žuvis iš lėto plaukė aplink salą ir išpūtusi akis stebėjo palmę. Ji pamatė, kad palmės viršūnėje kabo daug apvalių kokoso riešutų. Žuvis buvo labai išbadėjusi, todėl tarė sau: kaip puiku, nors kartą iki sotės prisirysiu skanių riešutukų. Žuvis įsibėgėjo, su didžiausiu triukšmu iššoko iš vandens, pakilo į orą, aštriais dantimis pačiu po pirmą pasitaikiusi kokoso riešutą ir pūkštelio atgal į jūrą. Net nekramčiusi prarijo riešutą su visu kevalu ir vėl pažvelgė aukštyn. Ant palmės kabojo dar daug ir turbūt gerokai skanesnių riešutų. Žuvis dar kartą įsibėgėjo ir vėl stryktelio iš vandens. Ji buvo labai godi, todėl šį sykį, pražiojusi savo milžiniškus nasrus, pabandė praryti pačią palmę iškart su visais riešutais. Palmė tik sulinko nuo žuvies svorio, bet paskui staigiai atsitėsė kaip spiruoklė ir taip sviedė žuvį tolin, kad čia nuskrėjo per visą jūrą ir pakeliui vos neprarijusi pro šalį skrendančio nedidelio lėktuvo įkrito tiesiai į rūkstantį ugnikalnį. Lėktuvo pilotas gerokai išsigandęs stebėjo, kaip iš ugnikalnio kraterio kyšo spurdanti žuvies uodega. Ugnikalnis apsidžiaugė: kaip puiku, nors kartą iki soties prisirysiu keptos žuvies.